Hello, hello, visiems užsukusiems į mano naują vlogą. Ir pradedu su tokiam naujienom, šiokiais tokiais pasikeitimais mūsų namuose, nors ir laikinais, bet... Nu, dabar manęs neklauso. Turim draugelį, Marsą vardu, kas nežino, kas žino, tai yra mano sesės šuo. Ir jis pas mus yra atvykęs porai savaičių, nes dabar sesė išvyko atostogų. Tenka prižiūrėti, o kas daugiau? Nes sesė nepasitikė nei kaimynais, nei kitais pažįstamais, nei tais vadinamais viešbučiai šunų. Tai va, turim ir vargelį, ir draugelį, ar ne, Marsai? Vyras išėjo mašinos paimti, nes važiuosim kur nors pasivažinėti, kadangi graži diena, tai jis biškiant streso. Turėsim 2 savaitės pūgos, jau kojinės yra baltut baltutėlis. Nuo Marso plaukų, ar ne, Marsai? Tai va, norėjau tik tai pasisveikint, pasirodyt, kad va turim draugą. Turim draugą. Marsas, fainas. Faina turėti šunį laikinai, pasidžiaugti. Aišku, faina turėti ir savo, bet ir yra ir vargelio. Bet, nu, kai laikinas vargelis, kodėl ne? Ar ne, Marsai? Vakarienės metas, nors šiaip jūs realiai vieną kartą te gauna valgyti dienoj, tai nei vakarienė, nei pusryčiai, tiesiog maistas vieną kartą dienoj. Bet aš galvoju, kodėl negali būti žmonėms vat, tokie maisto daviniai, kur yra viskas subalansuota, visi mineralai, vitaminai, viskas, ko reikia organizmui. Tiesiog suvalgiai, sukramtėjai ir tu esi pasisotinęs. O ne dabar gamink, daryk, pirk, ruoš. Kodėl taip nėra? Tiesiog suvalgiai savo normą ir viskas, esi sotus. Žodžiu, neteisybė. Bet šiaip, ar esat kas nors ragavę šuns maisto? Tokio. Aš kažkada labai labai senai. Nu, tai man tokios kaip tos duonos skonio. Bent tada, prieš daug metų. Man atrodo, esat taip darę. Kas turit gyvūnus ar turėjot. Tai va, biškį šlapalą pamaišiau. Marsi, nori valgyti? Nežinau, ar naudojate, ar nenaudojate tokį dalyką, tai yra spalvas sugaudančios, kaip čia, servetėlės tokios. Aš žinau, kad negaliu be jų, aš visada jas pirku ir visada pasiteisinu, nebūtinai iš šitos. Šiaip apskritai, kiek yra va tokių rūšių, kurios sugaudo, tos servetėlės, kurios sugaudo dažus, skalbiant rūbus, tai noriu dabar parodyti, va, ką tik išsiskalbiu, matote, yra ir rožinė spalva ir balta, va, su baltais. Ir esu įdėjusi tą tų popieriukų. Ir aš matau, kad jis yra rožinis palikęs. Aš įdėjau 2 servetėlės. Ir matot, kiek štai dažų yra prigaudę tų rožinių. Šiaip pirmą kartą šitą skalbiu. Tai dažniausiai būna pirmą kartą skalbdami drabužiai labiau dažo. Ir va, įdėjau ir baltus. Ir geltoną įdėjau, į striukę netgi savo plovą, tą tamsę, su baltais ir šitą, ir viskas normaliai, nieks niekur nesubėgo, nepaliko visi rožiniai ar kažkokie žali. Tai kas nenaudoja tokių servetėlių, tikrai, tikrai rekomenduoju, ir kaip prigaudė spalvų, tikrai rekomenduoju tokias vat servetėlius naudoti skalbint. Marsai, duok labas, duok labas, duok labas, labas, Marsai. Nevaidink, duok labas. O, geras šuo. Vakar buvo gražus oras. Labai labai gražus oras. Galvoju, susitvarkysiu balkoną, nusivalysiu langus. Vyras sako, ne, geriau važiuojam į lauką, kur nors į miestą, kažkur tiesiog paveikti, nes graži diena, geras oras ir taip toliau. Išvažiavom, pabuvom lauke. Nebuvo taip šilta, kaip atrodė iš balkono. Nu, pas mus balkone visada yra šilta. Tai nors įrodė 17 ar 18 šilumos, bet vėjas šaltas. Tai nuvažiavom prie jūros, mašinai prakimarinom realiai, nes nuvažiavom McDonald'o pasiimt kažko užkast. Grįžo. Dingo noras kažką tvarkytis. Nu, ką buvau suplanavus balkoną ir langus nusivalyti. Ai, galvoju rytoj. Atėjo rytojus. Į nesusitvarkysiu, nei aš balkoną, nei aš langų nusivalysiu, todėl kad lyja laukia. Nu, lyjo. Lyjo laukia, dabar jau nebelyja, bet aš noro šiandien nebeturiu.
Tai ką daryti? Nu nežinau, šiaip rodo, kad turėtų saulė išlysti, bet ant balkono tikrai nepasirašysiu, nebent langus gal nusivalysiu. Buvo dėl ko. Tai čia dar būtent kelių patronas, eisiam, mūsų vadinas Europa Vek. Man reikia salės pagalbos, balkono tema. Žodžiu, aš dar nesitvarkiau po žiemos, šitą tik kelią iš kambario išnešiau, nes apstojau amaras. Biržis tai jau senai nudžiūvęs. Ten irgi diržas padžiūvęs, šitos gėlytės pradėjo man lysti, čia man atrodo yra hortenzija. Ir, o dar turiu kalėdas, čia eglė šaka buvo padėta tos hortenzijos, kad nenušaltų tiesiog, buvo taip užmetusi. Ir kodėl man sakau, reiks salės pagalbos. Aš sakiau, kad aš nesitvarkiau dar nieko pažymus, tai nekreipkit dėmesį. Žodžiu, noriu į šitą vazoną kažką pasisodinti. Ir mano idėja buvo balkoneišku. Aš norėčiau kažkokį tokį, žinot, kaip prie pajūrio, kur auga tos nendrės, milgus ar kažkas. Bet galvoju, ar tiks man ir šiaip aukštas vazonas ir dar toks aukštas bus krūmas. Tai, jo, aromatus pilnas. Tai norėčiau jūsų patarimą. Ką galėčiau vat, būtent šitam ilgam vazonio aukštam pasisodinti? Arba reikia kažkokio vat, tokio pusto, kokių irgi hortenzijų daug. Arba, kaip ir sakau, vat, norėčiau kažkokio tokių smilgų, kažkokio ilgų, nežinau. Tai lauksiu komentarus jūsų pagalbos. Nu, šita orchidėja pas mane tai yra totaliai kosmonautė. Todėl, kad vienintelį iš visų turimų orchidėjų, tai kiek aš turiu 4 namuose, vienintelį kažką veikia, yra kažkoks judesys, o kitos tiesiog egzistuoja. Jos nei lapų leidžia, nei vysta, nei kažkokį progresą rodo visiškai nulis. Tiesiog sąstingio formų jau kokius 2 metus. Šita, va, matot, yra prileidusi tų... Nu, naujų ugliukų ir žiūriu, kad jau po truputį leidžia šaknis ir kai leidžia šaknis orchidėjos tie ugliukai galima jas persodinti. Bet šiaip jo, va šita vienintelė orchidėja, tiesa net nepamenu, kaip jinai žydi. Čia, pavyzdžiui, šitai turi vieną, esu rodžius jau senai, vieną tokį turi, kitą tokį turi, kurie irgi jau koks pusmetis, jei nedaugiau yra, tiesiog išdygo ir viskas ir sustingo. Bet prieš keletą dienų pastebėjau, va tokį ūsą, tiesiog kaip jis taip staigiai išlindo, nesupratau. Ir čia matau, kad yra, čia ant stiklo kažkas iš laukų pusės, reikia nusivalyti langą tarp kitko. Pastebėjau, kad va bus žiedų, turėtų būti žiedų, čia ne tiesiog ūsas, o bus žiedų. Ir kažkaip man reikėtų jį, nežinau, saugiai pririšt kažkaip prikelt, nes man tai būna. Jeigu atsiranda va toks ugliukas su žiedeliais, ir aš jau neparemiu, va, sakykim, su tais pagaliukais, tai man iš karto tiesiog neužmesga tų žiedų jie. Kai būna toks pumpuriukas, jis taip ir sudžiuvo tas pumpuriukas. Bet jeigu aš jį kažkaip prilaikau, tiesiog gal jam kažkaip lengviau gaunasi ir tada jie pražysta. Nu, pagaliau atkeliavo mano siuntinys iš Nutino, kurio laukia, man atrodo, 2 virš savaitės. Istorija tokia, kad užsisakiau, savaitę praėjo žiūrį nėr mano siuntinio, parašiau, kur siuntinys. Parašė, užtruk šiek tiek laiko jūs siuntinys kol atsiūs. Kitą dieną parašė, jūs siuntinys kažkur yra dingęs. Sako, ar jūs norit to pačio siuntinio, kad galim pakartoti išsiūst, ar dovanų kuponų. Nu, aišku, man tų produktų, ką užsisakiau, tai reikia, sakau, tai man atsiūskit. Pakartotinai tą patį užsakymą. Tai išsiuntė, po kelių dienų vėl, man atrodo, gavau žinutę, jūs siuntinys šiek tiek užtruks. Galvoju, eikit jūs žinot kur. Ir tai produktai, kuriuo aš tikrai ilgai laukiau, man jau labai reikėjo ir dar plius užsitiesi, tai žodžiu. Tai pasimau savo tą mylimiausią kreminį Rexona deodorantą, antiperspirantą. Jau matėt, kad aš jį sunaudojau kovo mėnesio pabaigtukose. Tai galit patikėti jau balandžio galas ir aš beveik visą mėnesį sėdėjau be pažastinio. Nu, problemų nebuvo, viskas ok. O, kaip su nekvepiu. Nors ne, toks, nu, kaip muilas gal, toks gaivai kvepintis. Išsispaudžia čia ir labai man patinka tai kreminiai. Bet šiaip skanus toks gaivus. Šiandien užbaigiau savo Miša BB kremą, kurį perku, jau esu rodžiusi, žinot, kad aš jį labai mėgstu. Tai jo, kaip ir sakiau, čia yra iš Mišos BB kremas
ir su kem 2 SPF'u. Ir mano spalva yra 23 Natural Beige. Tiesiog mano mylimiausias makiažo pagrindas, kuris maskuoja daugiau nei vidutiniškai, labai gerai išsilaiko, labai gražiai pasidengia, neapkrauna veido odos. Nors jis yra toks sunkesnis, kadangi SPF'as gan nemažas, o žinot, produktai arba iš viskas turi SPF yra tokie sunkesni, bet ant veido jaučiasi labai lengvai, atrodo labai natūraliai, labai toks veidas gaivus, šviežas, atrodo, žodžiu, labai labai man patika šitas BB kremas. Šitas taip pat žinot apie jį. Pirmą kartą aš jį nusipirkau Lietuvoje ir nebegaliu sustoti, nes tai vienintelis kūno kremas, kuris pagrindinis dalykas, iškart išsitepus, tu gali rengtis, nelimpa prie rūbų. Tai va, rūbai nelimpa prie jo. Labai gerai įsigeria, greitai įsigeria, sudrėkina puikiai odą. Sausai ir labai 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 sausai odai. Nepalieka jokio lipnumo, jokio blizgumo, jokios plėvelės, nes daug būna tokių kūno kremų ar losionų, kur tiesiog pasitip ir lieka tokia kaip blizgi plėvelė, kur net neįsigeria, atrodo, tas kremas. O šitas puikiai geria. Nežinau, gal mano odai jisai tinka, nes mano oda yra tokia, bent jau kūno oda tokia į dehidratuotą labiau linkusi, tai tiesiog kaip vandenį sugeria tą kremą. Ta pati konsistencija tokia faina, gerai išsitepa, pats naudojimas. Man patinka, kad yra su dozatoriumi ir, žodžiu, labai labai geras šitas kūno losionas. Pagaliau, nes jau maniškis pasibaigė. Toliau, o, pažiūrėkit kaip smūtis. Čia užsakiau tiesiog paprastą dušo gelį, 100% vitaminų netgi. Iš organic shop čia. Geltonoji papaja ir tos žaliosios arbatos toks. Vat skonis, kvapas, nežinau kaip aiškint. Energizuojančiai vat kvepia, tai reikės pabandyti tą dušo gelį. Bet jau toks kistas kaip, grinai kaip koks smūtis. Šito nesubandysiu. Ir pasiimu plaukams. Turiu prisipirkus, bet jie tokie nelabai skirti, tie purškiami kondicionieriai. Vieną turiu ten, ne, keletą gal turiu, kur yra nuo karščio apsaugantis, kitas yra greičiau plaukus išdžiovinantis. Bet aš visada rytais mėgstu va tokį dalyką, pasipurkštint plaukų ir pasiimu iš Schwarzkopf. Čia Gliskur, kažkokia man atrodo naujiena, kur atseit sulygina plaukų galiukus. Nelabai tikiu, bet, nu, o gal. Žodžiu, pažiūrėti, aš tą burbulinę galiu. Pažeistiems plaukų galiukams sulygint, suglotinant. Ir aš visada mėgstu rytais vat, pasipuršus ant šepečių, prašukuoti plaukus, suteikti jiems tokios drėgmės, lankstumo. Ir kažkaip nemėgstu tokių sausų, tiesiog šepečių prašukuoti plaukus rytais. Ir jie iš tiesų lieka tokie minkštesni, švelnesni, lankstesni, kas man tai patinka, nes aš rytais atsikeliu, nu, susivėlusi. Tai va tokie dalykėliai man purškiami būtent iš Gliskūro. Labai padeda susitvarkyti tą tokią rytinę ševeliūrą. Tai va tiek mano tų pirkinių, o dabar žinot ką, einam susitvarkyti spintelių porą. Nes balkonų tikrai nesitvarkysiu, lauksiu iš jūsų komentarų, ką reikėtų pasisodinti. Kai jau sulauksiu, ką pasisodinti, tada ir susitvarkysim balkoną. O dabar einam susitvarkyti virtuvėj porą spintelių. Žinot kodėl, o todėl, kad ieškojau vieno indelio ir vakar spintelės buvo viskas out. Bet aišku, neradau, ko norėjau, tai viskas buvo atgal in. Todėl galvojau, viskas reikia sutvarkyti bent jau tą, arba bent keletą dar plus. Nu, žiūrėsiu, kaip aš čia užsikursiu. Jeigu užsikursiu, tai sutvarkysiu gal tą visą spintelį. Iškart kitas vaizdas, švaru, gražu, netgi vietos dar kai kliko. Tai įsidėjau šitą kombainą, nes pasidėjau tą kavos aparatą, kadangi vyrus pradėjo jį naudot. Tai jau pykstant manęs, kad aš jį slėpiu kiekvieną kartą, tai iškėliau čia. O tą padėjau čia, kadangi dabar rečiau naudoju jį. Ten, aišku, visas baras. Nežinau, iš kur jis atsiranda, aš jau neperku. Čia tiesiog dovanų ar dar iš kažkur gauni, tai vat pilna ten. Ir visokius tokius
stiklainius mesiu lauk. Šiaip kaupiu, nes būna kokia mišrainė darausi ir dar ką nors. Tai, o šitą metu, todėl, kad man atrodo, kažkur vandenį praleidžia tą gertuvę. Šitas iš vis nežinau, kas šitoks ir ką jis čia veikia. Po to čia buvo nužvakidas, toks stiklinis. Nu, aš šiaip seniau labai taupydavau juos, bet nežinau, kiek laiko jau čia stovi, aš jų nenaudoju ir manau, kad aš jų nepanaudosiu. O šitos dalykus reik, man atrodo, parduot. Čia, man atrodo, iš Lietuvos aš juos pirkau bent jau tuos gamint kažkada sudarius. Nu, kažkaip man nesigauna. Paprasčiau gaunasi kokią stiklinę ir šitos noriu parduot. Šiai faini, aš jos buvau gavus dovanų, bet spalviškai man netinka jį niekur, tiesiog ant stalo ir, nu jo, kvaila, taip sakyt, bet, nu tiesiog, tokie šiaip gražus jie, įdomus, bet man jie netinka. Na tiek reikalų šiam vloge ir ačiū, kad žiūrėjot ir susimatom kitame mano video. Ate!